mūsų radijas. Labą dieną. Su jumis kapi kiekvieno antrą savaitės dieną po 9 valandų, 6 minučių ir 17 sekundžių sveikinas antrą aukštą radijas. Ir mes... Ano vedėja, Tuoms ir Ugnė, nekantraujam pristatyti visą susikaupus seniens. Tadadadam. Savaitės kriminalą. Tadadadam. Tuomel, a girdėja, pagirimų lento buvo pastebė du Eimantą iš ketvirtos G klasės. Buvo dėl kuo? Dėl gruopinį vaką skraudėjimą. O tu rūkštilnių berniuką, gražu mažesnį skriausti, a? Tadadadam. Skundalas direktorius kabinėti. Samantra, audėkit narims dėl telefonų. Ugnel, aku nors girdėja? Nu, biš girdėjau. Kiek žinau, mėgik ne tik anas naudojas per pamokas, pertraukas, išėp visą parą, bet ir paprašyti atidų telefoną, nes anų naudojams pagal mūsų mokyklos nuotsos ir draudžiams, nu, ir ant priešinas, akis da draska, nu... Nu, Samantėl, nu, Jėzus Mari, nu, būk pratinga vakt, nu, sampratau biškiok, narek tap daryt. Tadadadam. Liūdna žin tavo pasiek, manauselis. Gerbiam valytojas bei sargis pareiks palik 23 metus išdirbus Renik Sasnauskien, įsivaizduoju. Tėvo Ugnel, palinkiekiam geros klotys tolesniam gyvenime, nai. Teisinga. Tadadadam. Kalėdinis skundals, Ugnel? Nu, kas buvo, pasakok. Na, patikys, bet grinšas iš vienos mūsų gražiosis eglių šuona pavog gerklį šakų. Vo Jėzus Marija. Ir negana tuo, kap įtariama su jų bendradarbiavo į geniuks vodis pastebėta skilė kamienį. O tu jų dalksni dums. Tadadadam. Praeito savaitę seniens. Tadadadam. Gruodžio 10 buvo labai džiugi diena trečiokams ir ketvirtokams gimnazistams, nes anį gali praleisti net vieną pamoką klausydami paskaitos apie teis, į katrondį nei vins neplanų stuoti. Paskaita buvo labai informatyvi ir naudinga, džiaugiamės, kad turėjom tokių svečių mūsų mokyklo, taip pat sužinojom pikantiškų dalykų, pavyzdžiui, kudė vyną iš svečių buvus moteriškų, tiksliusius mokslus iškeiti teisį. Tadadadam. Gruodžio 11 dien gimnazijoje vis cheminis, fizikas, biologijas mėgėja gali per ilgasius pertrauks stebėti varius bandymus, nu tuomėl avare. Nu, pusakys baumų eis, kap sakant, nu ko aš galiu pasakyti? Tikus, kad tokių pertrauk bus dažniau. Aš irgi. Tadadadam. Šiandienas. Naujienas. Tadadadam. Skubėk sveikinti Celsą, Čiovidą, Čiovydą, Jostą, Kristijoną, Kristijonį, Libert, Libart, Lygaud, Lygaudą. Nu? Bet Ugnel, kol tu šneki, bet datai visai nie pabaigo, supranti. Šiandien į puikį progą pakvist kaiminką į svečius išgerti. Arbatas. Nes šiandien ne eilinį dyną, o tarptautinį arbatas dyną. Nu, tuomi varom arbatikis. Sveikina, sveikina, sveikina. Tadadadam. Jūsų pagaidavimą. Mokyklo prieš pat šventys vėl pasklida meilis kvaps. Ši kartuns ne bet koks, bet ypač jaunatviškas įmadings, kur susidedi šveiresnį jaunesnis meilis. Linkam, kad šventį nuotak tik paskatintų jūsų meilį ir būkit laimingi. Nuo širdžiai vis tai matant mokinė. Tadadadam. Su gimimo diena, mano draugė, su svajonių beribių diena, aš pašauksiu. Išsipildymų laimė, kad jį taptų brangia dovana. Dovanoju tau baltą į skrydį, gelsvų pienių, švelnių debesų. Tegu laimės tau nieks nepavydi, aš linkiu tau geresnių žmonių. Taigi, mielas Justai Bagdonai, tave sveikina Viktorija, Aurelija, Aistė ir visa likusi trečia G klasė. Ir skiriame tau brolių Aliukų ir sesutės Silvijos dainą su gimtadieniu.
8 B klasį sveikin Vaidoto Kromavičių su gimtadienį, kuris į gruodžio 10 dieną. Ir... Anam skumbės eilis labai gražis. Taigi, linkam tau, kad laimės būtų pilnas kelnis, kad vaikiš šampaną gertum kibiras, kad kelį nepastotų velne ir kad parjuotum tik baltą žirgas. Sveikinam, sveikinam, sveikinam! Šeštadien dits įvyks šaulių gyvenim, Telšius prie nepriklausomybės paminklą, įstojimų šaulių sąjungą pasižadėjus davė jaunesnį šaulę, kad rūtarpiu buvo ne devynimus gimnazijos mokinė. Tai buvo Valentoks Guotauts, Laurinsos Erelis, Lins Rubavičs, Rūt Poškot, Jevrim Gailait, Gabi Daujotit, Tom Zibartait, Robert Burždžiut, Gintars Iška. Ir džiaugiamės, kausėjant mūsų gimnazijos jaunų šaulių būrį. Sveikinam, sveikinam, sveikinam! Artėjant renginį. Ta-da-da-dam. Gruodžio 21 dieną visas klasės kviečiam dalyvauti tradicinėje kalėdinėje mugėje po savo gerom iširdį. Klasės būrelė į kiekvins atskirą, iškėkiam sausainių, piragą, pagaminkiam suvenyrą, atneškiam žaisliok, gauts pinigėlius paukosiam sergantims vakams. Mugi vyks aktų salę per 2 ir 3 pertrauks. Ta-da-da-dam. Draugužiai, na už kalnų jau atostogas, bet visų pirma tavis lauk neįlėn švent. Mokyklas karnavals, kuris bus gruodį 2 dieną. Tikimės sulaukti ir super duper pasirodymų. Ta-da-da-dam. Nugnėl, mūsų laida be pasibaigant, pasakyk, kokį nors apmąstym žodėlį. Žinot, Tomu, visą laiką čia sėdėjau ir supratau, kad žmonės be badydami į dungų tu jau prabadys. O čia tai prasmingi žodėlė, Ugnėl. Tap, kad ačiū, kad klausėties mūsų ir iki kėtą antradienį. Visą gerą. Draug šarą.